Nieko, pirmą rungtynių pusę nusprendėm, daugelis žaidėjų nusprendė šiam pasivaikščiot, kaip parke kokiam. Ir matėm, kaip atrodėm, ypač gynyboj. Apie nieką mes gynėmės, apie nieką ir ačiū Dievui, įžengė aikštelę Jarvis, parodė pavyzdį teisingą komandos draugam. Ir aišku, aš suprantu kai kurios žaidėjus, kad nėra lengva, kai laimi vienas rungtynės 35, kitas virš 30 ir žaist, bet tai yra nepasteisimas, mes turim svarbias rungtynės, mes turim elgtis profesionaliai. Ir šitaip mes negalim įeiti rungtynės, nes kaip visą laiką sakau, jeigu tu ieškosi problemų, tu susirasi tų problemų. Ir pirmoji rungtynių pusėje turėjome tų problemų, aišku, paskui mes nustojom kalbėti su teisėjais, pradėjom patys žaist, pradėjom gintis, pradėjom tą tą ekstra perdimą padaryti. Atsirišo mums ir tas krepšys ir gynyboje, sakyčiau, bent jau krūtėt pradėjom. Šiaip labai nepatenkintas, 85 taškai, Starksas 31, net nemesdamas baudų metimų. Mes sutiksime rimtesnėse rungtynėse dar geresnių skorerių ir turim atrodyti geriau visų pirma viens prieš vieną. Kalbant apie Starksą, matėte į sezoną pradžioje iš arti čiupinėjote, jūsų akimis stipriai patobulėjo šis žaidėjas dar? Aišku, jisai gauna čia žalią šviesą, jis aišku, čia jaučiasi gerai ir jis aišku, tobulėjo, jam reikia žaisti tokiam amžiui, jam reikia tos žaidybinės patirties ir jis ją gauna. Prie komandos prisijungė Evaldas Kairys, kokie pirmieji įspūdžiai, kaip atrodo treniruotėse? Jo, tai tą progą pasveikinsiu irgi Evaldą sugrįžus ant parketo po 8 mėnesių pertraukos, labai džiaugiuosi už jį. Visa jo rehabilitacija baigta, šiandien planavom jam 5-7 minutės, gavusi net šiek tiek daugiau. Tai viskas gerai su juo, mes greito rezultato iš jo nesitikim, mes jį imam ant šio sezono pagrindinių kovų. Ir tikrai jis ant jų bus pasiruošęs. Tai tikrai mes patenkinti šitų papildymų. Nes mes galim būti šiek tiek lankstesni su Ivanu, jį keičiant ir turint šiek tiek kitokį didelį, o didelio mums reikėjo. Ar tai reiškia, kad Jarvis Williamsas daugiau matomas dabar kaip ketvirtas numeris? Ir ketvirtas, ir penktas. Jisai toksai slankas per pozicijas, priklauso nuo dienos, nuo varžovo, nuo situacijos. Arnui Butkevičiui ir Vaidui Kariniauskui, kaip suprantu, viskas gerai. Viskas gerai, jie antradienį skrenda su mumis, rytoj, poryt skrenda su mumis ir žaidžia. Kiek apskritai tas FIBA langas buvo naudingas komandai, nes prieš jį buvo ir tų traumų, ir koronaviruso atveju pavyko galbūt išsilaižyti žaizdas per jį? Žaizdų tik dar daugiau po to FIBA lango, nes 4 žaidėjai, kurie žaidė rinktinėje, jie tenai nesilsėjo, po skėčių negulėjo. Treniruotės kasdien, 2 įtemptos rungtynės, kurias būtina laimėti. Jie labai daug atidavė KMT jėgų, nes jeigu atsimenat, mums su Šiauliais reikėjo 7 žaisti, 7 žaidėjų rotaciją, didelės minutės žaidė. Iškart sekmadienį pasibaigus KMT, pirmadienį jau turėjo būti treniruotėj dalyvauti su rinktinė, tai žaidėjai buvo emocionaliai ir fiziškai tikrai pervargę ir jiems davėm kažkiek dienų po FIBA langų, o kiti buvo pas mus ir korona atveju, tai tas langas tikrai nebuvo išnaudotas kažkaip super efektyviai, ką mes galėjom sakyti, išlažyti traumas ar palsėti, tai toks ir polisis. Apie Mindaugą Girdžiūną prieš kelias savaitės kalbėjote, kad reikia laukti ir Mindaugas sugrįž. Galima sakyti, kad Mindaugas jau yra sugrįžęs į optimalią formą? Taip. Tai trenerių jūsų komentaras. Na, nebloga pirma pusė. O paskui matėt, net laikėm nei fiziškumo, nei... Pagrindinė fiziškumo negaliu sakyti, kad jėgų pritruko tiesiog. Laužiu ir nulaužiu. Kas pavyko pirmoje rungtynių pusėje, kad ta pirma pusė tikrai buvo vykusi? Žaidėm laisvai, žaidėm lengvai. Bėgom į greitas atakas, radom viens kitą labai lengvai. Iš tikrųjų, toks buvo ir planas, žinodami savo sudėtį šios dienos. Žinojom, kad baudos aikštelėje turėsim problemų, bet jiems bus sunku mus stabdyti tam vadinamą open court'e, to atviro aikštelėje. Tai tą bandėm daryti, o paskui jau, kai kažkiek tai ir tas rezultatas persilaužė, tada dingsta tas didelis adrenalinas, šiek tiek sėda ir ta emocija, viskas ir tiek.
Kiek galėjo kitaip dar susiklostyti rungtynės, jei tie tritaškai būtų bent šiek tiek aukštesnių procentų sukritimų? Jeigu, nu, tai faktas, bet kokiu atveju, jeigu metinam jie tokių procentų ir meta vėl tie žmonės, kurie mes norim, kad mestų, nepataiko, tai faktas, kad tai neleidžia mums vėl su šia sudėtimi, mes nu, nieko baudos aikštelį žaisti negalim nugarą prieš nieką, kelis epizodus tik tai ir mes įmetam berods 56 taškus iš baudos aikštelės kaip ir rytas. Tai reiškia, mes tikrai daug įmetėm iš prasiveržimų, iš greitų atakų, bet tritaškių nebuvo. Tokių procentų metant sunku žaisnami. TJ Starkso pasirodymas apskritai jo progresas džiugina? Džiugina, bet matot, nu, jam yra tranzicija. Jis turbūt plika, kai matosi, taip lengvai susikūrė. Atrodo, kiekvieną ataką jis gali apeiti ir susikurti. Ir va tie sprendimai, kada nusimes, kada mes pačiam. Bet palyginusi prieš tai buvusias rungtynės šiandien žymiai geriau ir aišku potencialiai polime taip patys matom, nu, mes tiek taškų vis tiek yra kavei. Kas nutiko Richardui Kuksikui ir kokia šiuo metu situacija su Danieliu Lavrinovičiu? Abu žaidėjai traumuoti, abu negalėjo žaisti, darysim pirmadienį, berods yra numatyti ten tyrimai, daugiau žinosim informacijos, netrodo rimtos traumos, bet šiandien žaisti negalėjo. Ar kažkokių papildymų dar gali būti komandai? Tai nežinau, žinot, mes iš tikrųjų kaip išvažiavo Matas Jūcikas, mes nuo to laiko kaip ir žiūrėjomės rinkoj tų didelių žaidėjų, bet ar bus ar ne, laikas parodys.